O dabar suskaičiuosiu nuo 3 iki 1 ir jūs eisit susijungti su savo pasąmone. 3, 2, 1. Ir visos patekote į erdvę, išsivalot savo kanalus, apsivalot visą šlangą, visą informaciją, balastą, bet kokias įtakas po miego, po savaičių, po. Susitvarkot savo trečias akis, eterines akis. Na, tai keista, aš jau pat kelintą kartą pastaruoju metu įlendu ir aš vis matau, kaip atrodo iš po nakties toksai, kaip būtų kibiras srutų užpiltas, taip ant nugaros taip nueina, tokie vis įlendu, vis iš kart valausi, taip atrodo, kaip nu, tokie. Mhm. Gerai. Toks, bendrinis toks, jisai nematau nieko kažkokio asmeniško, toks atrodo, toks bando žemintų. Aš atsibundu su mėlynėm, vat kai rekoja man, pavyzdžiui, 3-4 mėlynės, nei šio, nei iš to, bet taip įdomiai su boksuotos, kaip su kokiais pirštais, su kažkuo bestu man, nu, du, žinai, nebežinau, ką net pasakyti, žinau. Jo, aš po nakties atsikeliu, kaip iš kokios rūtų dobės, tai grinai, vat aš irgi ir man galvą pastovai būna maudžia. Grinai, kol išsivalai po to, išsijūdini kažkaip, energetiškai prasijūdini, tada kažkaip taip. Prasivalo, atrodo, kai energetika pradeda visuktis, jie patys nukrenta, atrodo taip, bet toks atrodo, kaip bandytų suspausti. Čia turbūt gali net ir su tom trašom kažkaip būti, kaip kad va čia nekėjom, kad atrodo, va toks užpilimas, toks grinai, toks puf, tokia. Įsivaizduoja. Man tai taip atrodo, kad naktim tiesiog ateina tam tikri pasiuntiniai ir tiesiog migdo, kad tu naktį pasąmoningai nekeliautum. Ir į tai atsikėlęs tu jauti, kad tave kažkas buvo užgožęs. Nu, ir taip energetiškai atrodo sunku vėl sugrįžti į save. Mhm. Išsivalot, mergaitės, dabar aplink save visą. Visą. Nu, visą tą lauką energetinį, kanalus, mentalinį kūną, galvą. Galvos tą aureolę savo. Žiūrėkit visada į viršų, iš nugaros, iš visų pusių, 360. Ne tik taip plokščiai žiūrėkit, bet aplinkui. Kyla tai aukštesnis lygis. Vėl sučiupuota, aš nesuprantu. Nusimečiau ant kojos. Mhm. Tai man kažkaip ir sunku, labai kažkaip taip neužtikrinta jaučiuosi. Mhm. Gerai, tai gerai, dabar morkite pažiūrėti prie mėtos, kas ten prie mėtos, kas jai blokuoja susijungti su kosmosu 3-2-1. Kažkaip man tai atrodo toks kaip išderinta čakra apatinė. Traukia, kaip pasakyta, apačia, taip atrodo, kaip po kojų būtų kažkoks kaip toks energetinis ar ne bliūdas ir kaip būna, žinot, magnetas, bando ją pačioje taip patraukti. Ir taip įsidūrė. Aš tai matau, kažkokia demoninė erdvė yra viena dalis atskirta. Nu, žemai kažkur tai. Gražina, okei. Tai va, nu va, tai va, traukia per apačią, nu tai ten demoninė. Gerai, išeina, jinai iš tame tos erdvės, susirenka, visos dabar kylat, visos kylat į aukštesnės erdvės, visos savo dalis tiesiog susišaukia, duodat savo komandą sugrįžti visom dalim iš bet kokių erdvių, kur jūs išskaidė, padarė, ištempė ir taip toliau. 3-1. Šviesos greičiu. Ir mušat kanalą dabar per savo tą ašį. Sukupėte energiją ir duoda didelį smūgį į kanalą, į viršų. Ir per visus tenai, visus tuos gauptus, visas nesąmonės, kelia savo kanalą į viršų, prakala jisai iki šaltinio absoliuto. 3, 2, 1. Morkite, pažiūrėk pasalierą, kas ten prie jos galvos lenda, ar ką nors ypatingo pamatysi. Man irgi toks atrodo, vat, kaip jis sakė, toks kaip užpila ir tada gaunasi tas energija tiesiog nukreipi, kad prasivalytum, kaip kad nusipraustam toksai tas dalykas ir ta galva tokia ne tiek jinai, kiek ten skauda, kiek atrodo kažkur kitur, kaip būtum matematiką ilgai labai skaičiavęs. Grinai, grinai. O kurią pusę tau skauda, kairę?
Gal. Ne, ne, man visą, visą, visą gal kažkaip visą kažkoks kaktą, tai viršugalvį visą. Lyg kaip ir elektroidas prijungtas kažkoks, tai, tai prikabinta. Tai tą ir nuim. Ką matai, ką matot mergaitės per savo prizmę, tą ir nuimat. Mhm. Salierai pasikėjo savo mažylę ir pažiūrė, kas ten su to pilviuku yra 3, 2, 1. Ar išsipūtęs labai pilvas, išsipūtęs labai eterinė ir dvi pilvas, kaip ką būtų ten gyventų, atrodo kaip ką kokios sliekai, ar, ar tai kažkokios tai kirmylės, kaip kandžiotų ją iš vidaus. Ištraukia energetiškai. Mhm. Parodyk jai, mergaitė, kaip įsitraukti tos sliekus visus energetinius, išmesti. Man toks viena, kad labai sureaguoja. Į tą aplinką kažkaip tais mažoja, va kaip jie mažesni, jie per save labiau perleidžia, ar ne, tą visą. Ir emocinis ta, vadinam. Mhm. Net, net taip, taip, emocijos, man... toks man, kažkoks, aš nežinau, man ta visa erdvė mūsų yra tiršta tokia. Kaip būtų, kad koksai nešvarus vanduo, ne, kaip būna, vėl jisai toks atrodo, ir jai va taip va pereina keurai, nes pas visus vaikus atrodo pereina. Daugą. Ir jai va toks va užsistiguoja ties to pilvų ir toks atrodo po dienos toks tas va sunkumas pasidaro. Nu ir dabar darželis sujungtos grupės, žodžiu, tas vasarinis laikotarpis ir, ir tam kitų vaikų prisijungia ir aš matau, kad grinai toks emocinis daugiau irgi toks eina. Nu, mes nepažįstam, ten konkurencijos visokios, ten žinai. Adaptacija, jo tokia. Jo, adaptacija, toks sakau, tirštumas atrodo. Tai va, visą susikaupusią energiją pilviukė, va tam pleksius solerius prie bambos, suki, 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 suki ir vienu žodžiu ištuki, transformuoja tą visą energiją, balastą sukauptą, nes jis nežino, kaip jį atpalaiduoti, 3, 2, 1. Ir visą šakras dabar su, sureguliuoji. Romės malytę paratraukiam. Demoniukų nėra kokių nors pentalė? Aš tai nematau. Nu, taip. Mhm. Ir dabar į apsaugą dedam, apsauginį burbulą mergaitę ir patraukiam iš tos eterinės erdvės. Visos užsideda apsaugas mergaitės. 3, 2, 1. Nu ir važiuojam, kylam dabar aukštai mergaitės ir bandom skaityti iš viršaus, iš aukščių, kad niekas mūsų čia nenuciokintų. Einam skaityti situaciją, kas čia, koks čia spektaklis prasidėjo su Rusija ir kas čia įvyko. Einam žiūrėti neutraliai, išjungiat bet kokias emocijas, išjungiat bet kokį mentalą, viską atjungiat, atsijungiat nuo visų informacinių laukų, skaito tik tai tą tikrąją aukštą informaciją, teisiklingą. 3, 2, 1. Kokie reikalai eina? Mane kažko į Kiniją tempia. Melagė iš karto man ateina, melaginga viskas, ką mes čia girdėm. Nu, tai čia, čia faktas, man. Čia man ir taip atrodo, bet einam žiūrėti, kas kieno čia koks planas, mergaitės. Čia, nu, aišku, pagazdinti, čia jie kažką kitą daro, kažką spektaklį, ar čia perversmo vidui nori Kremliui padaryti, ar iš tikrųjų tą šauguną ten nori patraukti, kas čia dabar darosi, ar... ar tą Putiną nori patraukti. Kokia čia situacija, mergaitė? Kokia kryptim, kokia link kryptim eina? Kažkaip eina su tais alijansais ir kažkaip Kinija svarbiausia man eina visiškai niktimu ten į kampą nutempę. Viskai tik tais to, tą patį klausimą atrodo, va, užsiduodam mane tempė į tą šoną kažkokios visai kitos. Čia yra susiję su ta cifralizacija. Nu, čia, nu, ta cifra. Kaip čia tas vadinasi? Taip labiau su bankais. A, su bankais dalykais. A, ok, ok, ok. Aš kažkaip matau, kad per vieną pusę į Rusiją įeina kaip kariai, per kitą išeina kaip koks teatras, žinokit. Nu, per vieną pusę atrodo, parodo mum, kad jau čia įeina į Rusiją, tai kariauja tankai. Uh-huh. Aš matau ginklai ir matau per kitą pusę išeina ramiai, tiesiog savo nieks nemato, viskas išeina. Toks pretekstas, kad galėtų kiti susirinkti. Ir va, kaip kažkoks ten ir mūsų, ne, ten prezidentas kažką ten šaukė, kažką ten susitikimą kažkokį. Esmė, kad visi susirenka ir rašinėjas kažkokius popierius, dalinas kažką, dalinas, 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 taip. Jie čia šaukia ale gynybai, o dalinasi visai kitus dalykus susitikė, kažkokius popierius rašus. Toks
nu, toks nukreipimas konkrečiai, dėl ko reikia padaryti kažką kitką, kažkaip tarsi duoti. Aš tai iš vis matau, kad būtų aplink Rusija toks kaip energetinis žiedas uždėtas, užmaltas, o ten tokia, kaip pasakyti, dabar ir jinai, ta energetika tokio žmonių, kaip pasakyti, vat, kaip būtų, kaip nebebūtų blavais proto, tik tai ego per ego visi viską veiktų ir kiekvieną savo pusę traukia, žodžiu, ne per tą kažkokią tai tikrą informaciją, bet per ego, per savo tą visą va tokį. Nes tą spektaklį tokį daro. Bet čia man grinai eina, aš matau, kaip būtų vat, iš Amerikos, vat, kaip Amerika būtų taip, lupą uždėjus ant Rusijos. Va taip, va, toksai vat, vaizdas eina, vat, tas toks tokį žiedas. Gerai, mergaitė. Nes taip rodo toj kitoj pusėje, kur aš matau, kad kariai išeina. Tai aš matau Amerikos vėliavą nuo vandenyno eina iš kartos Amerikos įtaką. Gerai, mergaitė, sūnolės. Tai dabar žiūrėkit, kviečiam viso pagalbininkus, visus kviečiam, visus šviesos karius kviečiam. Visus rūsų šamanus kviečiam. Visas šviesias sielas, kurie už taiką, kurie nori taikos. Visus tos protėvis jų radavuje tenai tuos visus palikuonis ir įmam tą visą, susprogdinam tą žiedą, atlaisvinam nuo Rusijos, nuo Kremlio tenai, nuo Maskvos, nuo visko. Kuris taškas labiausiai užpaustas, ten sprogdinam, 3, 2, 1. Ir per visas timing juostas nuimam, kad neatsikartotų. Ta juosta, jeigu yra suspausta, viską dabar atpalaiduojam. Kaip kad iš požemio kyla tas gaubtas, iš požemio. Kas jį tenai užkuria? Ar yra koks aparatas, ar yra kažkokia aparatūra, kuri kelia šitos dažnius ir šitą formuoja? Magija. Jo, man jau ten prie žydukų tenta. Prie žydukų, nu tai... Man kažkaip, nežinau, aplink visą tą... Atrodo, toks jausmas, kad eina aplink tą Rusiją ir šneka kažkokius tai užkalbėjimus kažkokius daro. Tai mergaitės, jie nori sugrįžti tą 1917 metų istoriją. Tai va šitą 1917 metų istoriją špiga taukota šitiem žydam, nes jie vėl nori pakartoti tą pačią nesąmonę revoliucijas visas, ir visas tas nesąmonės, tengi jų buvo viskas sukurta. Ir visi tie žydai, visi Leninai ir taip toliau jų pastatyti. Tai mes dabar vat, valom šitą magiją, kviečiam visus tie, kurie magiją užsiema, šamanus, visiems parodom šitą, ką mes atradom. Pačius kiečiausius magus, druidus ir visi, kas magiją užsiminėja, kviečiam išryšti šitą magiją žydų. Kažkaip atrodo, eterio tą panaudoja energiją kažkokią, kaip parina per filtrą, ar ne, ta visa tam tikra. Surenka, ne? Tada toks gridas ir jį tarsi atrodo panaudoja tam visam tam gauptui, bet kažkoks atrodo, aš asmeniškai karo visiškai jokio nematau ten. Kažkokiu čia visiškai kažkokio tokio, tai yra konkrečiai kažkoks tikslingas dalykas daromas, kad paeitų jų tas planas. O tas planas, jis yra visiškai šone, kažkaip visiškai su kitais dalykais susijęs. Čia tik tai pagazdinti vat, paprastus žmonės, ane? Kad čia vat, kaip bus baisu, bus perversmas. Nurašyti atrodo kažkaip, tai, kai žiūri į vieną pusę, nematai, kas vyksta kitoj. Kažkas man viską ten dalina visai kitaip, kažkaip čia susieja labiau net ne tiek šį kartą su ta Rusija, su Ukraina, kiek labiau atrodo kažkaip visai kitam šone susieja visi dalykai. Bet tokia įtampa iš tikrųjų ir tą psichologinį prievartą aš tai jaučiu vis tiek, žinokit. Žmoniai, nu tai aišku, faktas, nu tai visiems dabar čia galvoja, kas čia bus, kas čia vėl vyks, kaip čia vyks. Tai visą šitą įtampą irgi neutralizuojam, balastą nuimam. Bet kokius chaosinius įvykius, kas yra susijęs su Rusija, nuvertimais, perversmais, nu tai banga tokia važiuotų, tai važiuotų ir per kitas valstybės, suprantat. Tai va šitą visą bangą vienu žodžiu neutralizuojam, visą chaosą kišam į juodą skylę. Nukreipėt juodą skylę, atidarot ir davai siurbė visą šitą chaosą. Ir atsidaro visa tiesa, tai ką jie čia nori pakavoti po šitais veiksmais. Nu mes tą patį vat, prieš 3 dienas su Alina matėm hipnozį.
Netgi šumanus tuos reguliuoja, jie suprantat, kad nukreip mūsų dėmesį nuo kažko tai, nuo kažko tai. Ką jie čia taip smarkiai susikuprinė pasirašinė, ką jie čia taip smarkiai nori daryti, kad mes, nu čia su kuo yra susiję mergaitės, su bankais. Man bankai stovi, man stovi bankai, matricos perdarimai, pajungimai ir vėl atrodo valstybės trinas, tos kažkokios čia sienos, trinas, kažkokie tie įsigalina, tie gal čia ar alijansai, ar kas toksai, kad globalizacija tokia cik ir tada tas pasaulėlis dabar į tris dalinas. Nebėjai dvi kažkaip, taip, va taip, va. Apačia ta viduriukas tas likęs yra amerikonų istorija. Man kažkaip eina dar papildomai ir žemio dalyba. Ir paslapčia galbūt net yra rinkimai naujų prezidentų. Nu va. Nu įsivaizduojat, mergaitės. Visą šitą į paviršių verčiam taip, kad bet kokiu atveju visi šitie jų ketinimai, kėslai, visi, nu, visi jų šitie vat, paslaptingi vat, planai išeitų į paviršių. Bet kokiu atveju, kad ta informacija, ką mes dabar nuskaitom, mergaitės, kad jinai vis tiek išlystų kaip įla iš maišo iš paviršių ir jiems vis tiek nepavyktų taip, kaip jie nori čia paskavoja viską padaryti, 3, 2, 1. Kaip eilinį kartą, suprantat, atvažiavęs dūkai susidalinti, žinai, susidalinti žemėlapį. Kaip eina tokiais taškiukais, susėję jau, tai atrodo, žydai kažkokius čia paėmė tokius tus, aš nežinau, ar čia energetiniai tie taškai, nu, ar čia fiziniai, kurie energija, kurie tokie kaip tie, ar ne tos atominės, ar kažkokie kiti, daug kur yra. Bet šį kartą dega ne tik Rusija, šį kartą dega ir Vokietijoje, man ir Prancūzijoje labai dega tų taškų, kas yra paimta ir gaunasi, kad jie yra kažkaip pririšami. Atrodo, tarsi ne auksas, o energija šita yra rišama prie bankų. Nu, kaip būdavo, ar ne, prie pinigų auksas rišamas, aukso energija. O čia energija. Kažkokie kitokie tokie taškai, ne, nu, bet kai žiūriu į atominę elektrinę, tai ne. Atrodo, bet kažkas šalia, kažkas kažkuria energija, kažkas susijęs. Nu, energetika, kažkokia nauja gal energetika, kas čia yra? Kažkas, kas bus surišta su bankais, su verte. Jie matuos turbūt savo tuos skaitmeninius visus sudėliakus pagal energijos resursų turėjimą. Taip, kažkas tokio. Bet ta energija jau nebebus tik tas, kad čia jeigu vėjo jėgainė pasistatė ir saulės batareika, jau čia tokie atrodo rimtesni kažkokie. Ir sakau, va, tas atrodo skirstomasis prie tų visų bankų, o čia yra nukreipiama, nes vėl nu, lenda. Visur lenda. Aš matau dar prie to pačio, dar atrodo kvantinės fizinės fizikos laboratorijas, matau, labai stipriai dirba ties ta energija, tokia kaip žaibolaidinė energija būtų, kaip belaidė elektra, netgi sakyčiau, kažkas tokio kūrimą. Okay. Čia dėl su tais finansais susiję, kad labai stipriai dabar dirba ties ta belaidė elektra ir kaip pasakyti, kuris pirmas tas ir kaip valdys beveik visą pasaulį. Jo, dėl to, kad dabar matuoja tą energetinį lygį, kažkaip atrodo, vat, Europoje ir Amerika ir nori, kad čia būtų labai ramu, tai dėl to nukreipė viską į tą, į Rusiją, viską padarė epicentrą tokį, kad energijos šitie vat, dalis kuo mažiau naudotų, vat, kad pat ta dalis atiduotų daugiausiai, nu, kad būtų balansas įsiektas energetinis žemės. Supratau. Tai vienu žodžiu, tai dabar pagal tai, ką sako, nu, ką balbatuoja televizijoje, kad vakar Batka Lukašenka pakalbėjo su tuo Prigožu, ir vienu žodžiu, su to ir sako, nebevažiuoja į Maskvą. Čia tiesa ar netiesa, ar čia tikrai plano dalis, 3-2-1? Kad čia plano dalis yra, bet ta dalis yra, kad, nu cirkas, ta prasme. Cirkas. Laikinai, čia kažkaip man tai, na, viskas ten, ką mes matom, viskas yra laikinai pateikta ir gali bet kurią minutę apsiversti. O kas duoda, mergaitės, o kas duoda scenarijaus aprašymą? Vat kas yra tas scenarijaus writeris, nu tas rašytojas, va dabar? Kas čia kiekvieną kartą, vat kaip tas šaškės stumdo arba ten tuo šakmatus? Kas, vat,
pasako, kada kaip elgtis tam, duoda signalą tam, kas va čia. Čečėnai atvaro, dabar važiuoja, ar čia filmuoja specialiai, ar čia meluoja, kad čia čečėnai varo. Kas čia reguliuoja va šitą planą? Į kur veda energetiškai, iš kur išeina impulsas ir plano to scenarijaus kūryba 3-2-1? Kur kyla? Man vėl kažkaip tai seina, aš nežinau, aš vėl matau, iš kiniečių kažkas stovi, iš žydų kažkas stovi ir dar iš to, iš amerikonų, tarkim, tos pusės irgi kažkas stovi, irgi čia cirkinasi. Bet čia, nėra, kad konkrečiai čia stovi grinai, kad čia, tarkim, tik iš Rusijos ir čia Rusija kažką daro. Viskas jau eina bendrai, nebėra jau tų. Ką daro, jau pratybas daro kartu ten Indonezijoje, ruskiai su. Įsivaizduot, kovoja atsitą Ukrainai, o kažkokias pratybas ten daro Indonezijai, ruskiai su amerikonais. Nu, kai fainė, ne? Nu. Toksai čia tas scenarijus rašomas toksai bendrai, sakau, padėtas yra visai kitiem čia dalykam mes čia darom. Vienu žodžiu, vėl čia toks šydas. Aha, saky. Ir matrico, kažkas sėdi matricui su... kaip kosminiai būtybė, matau, būtent prijungta prie šito plano ir reguliuoja viską. Identifikuokit, mergaitės, kas čia per būtybė? Aukštesnių kažkokių tai tų planetų, kas čia, iš kur jinai ta būtybė, kas čia pagal kokį planą čia nuima? Man tai atrodo, nu, kaip kad... Bet įkalinta kosminė būtybė, matau su akiniais tokiais kaip virtualios realybės ir kaip kad žaidime kažkokiam sėdėtų reguliuoja šitą visą. Aha, bet tu jauti, kad jinai kaip įkalinta yra? Kaip kad užhipnotizuotas. O kas jau užhipnotizavo, kokie interferentai čia įsikišo? Ar jūs matot tą vaizdą? Aš tai kažkaip nelabai, aš daugiau aš ieškau už tų. Tos pačios matricos, jie yra tokie, kaip kartais išlenda, tai kai sakau, ta pati jinai sukuria mum realiai kažkaip, nes, nu, kad neteitų vien tik robotas, kažkaip kaip plazminį dalyką. Bet tai nelabai, nu, aš labiau kažkaip, kaip tik pasakyti būtybės, tai aš viršui matau labai labai daug laivų, atrodo, kažkaip ruošiasi labai daug sielų visai kitokių, atei tokių jau į kitą lygmenį. Ir ne, kaip ne, tai ten mėto man tą vaizdą, tai ten mėto. Gerai, tada mėta, jeigu tu matai tą būtybę, tai tu pasikvies dabar visas mergaitės, pasikvies telepatus, pasikvies šviesos karius ir pažiūrėk, jeigu jinai yra įkalinta, paklausk jos asmenės valios, kokie valios jos išriškimas yra, nori čia sėdėti per prievartą įkalintą. Dabar kaip bandom, atrodo, mes... kalbinti. Taip atsisuka tokiu demoniniu veidu, atsisuka ir tada vėl į vietą sugrįžta ir vėl ramiai sėdi, kaip kad gąsdintų mus, kad nelįstų. Nu gerai, tai dabar duodam tada smūgį, pasikviečiam ten tuos jau tokius jau rimtesnius orijoniečius, kaip duodam smūgį dabar šitam apsimetėliui prie matricos ir keliauja juodas skylė, nechimičius mums čia reikalų. Matricoje markytė, tu pažiūrėk, kokie yra užregistruoti įvykiai. Kaip ten matricos keičias, kas ten vyksta? Perina kažkokį didesnį kontroliavimo matricą perina. Nes labai daug atrodo žmonių atiduoda visiškai savo, anksčiau kaip pasakyti, per kosmiškumą, ar ne, atiduodi savo valią ir per interferentus veikia matricą. Dabar būtent per tus įvardėkim čipus, technologijas, žmonės atiduoda savo valią konkrečiai matricai. Tarsi dėl to jie negauna daugiau galius. Ir tai tokia į ateitį jinai gali tapti kaip, nu, tiesioginis pasijungimas. Jau nebereikės kažkokio demoniukščio, kad pasirašytum. Susipilsi čipas, susidėsi ten kokį pusę smegenų metalinių ir tiesiogiai savo visą tą energiją, visą tą savo kosmiškumą pajungsi į matricą ir jinai galės valdyti. Iš jos pusės yra tiek užregistruota, o tie, va, kaip pasakyto, žemė, tie per bankus, per tus visus dalykus, tai čia yra kuriamos aplinkybės, kad, nu, kaip, arba tu energetiškai pasirašai tam, arba ne, supratau.
Iš viso, kokios dar informacijos tvyroja mergaitės danguje, kokios informacijos danguje tvyroja. Einam dabar, persikeliam prie tos tematikos apie mokytoją, kuris padarė laboratorijoje tyrimą. Ir po pusės metų, maždaug po 5 mėnesių atėjo tas tyrimas su baisiausiais tais. Ir čia visi tegu neskėžia, neįsivaizduoja arba, nu, neįsigavoja, kad čia nieko nėra ir niekas nieko nepurškė. Visose šalysėse ir Austrijoje purškė, ir Italijoje purškė, visur, tik sakau, Afrikoje mažiau dar. Ir Korėjai purškė, aš pati savo mokymą mačiau, pati nufotografuoju visas nuotraukas, nieko nepadirbu, nieko nepripildau tenai. Tai kad nuodijamas yra visos pasaulis. Kažkaip laikas stabdo tai. Netgi, ne? Nu, laikas sustabdo toks, nes kaip, nu, kaip, kai sergi, ar ne, kaip blogai jautiesi, tai, nu, nelabai tekyli dvasiškai, man ta prasme, aš jeigu ten vėmiu, tai ten neįki, nebūna nu, iki. Tai, kai apsirgi esam, kai esam ligoniai, tai aišku, kad esam ir nebeįgalus, kaip šviesos būtybės, tai čia yra normalu. Mm-hmm. Taip, taip, būtent labai, labai daug žmonių dabar, nežinau, ypač senyvo amžiaus, tai visi beveik ligonis, beveik visi. Mm-hmm. O taip stabdosi laikas, stabdosi įvykiai. Neturim energetikos pastumti, nes tas laikas, jisai kartais, nu, kaip būna linksma, ar ne, mums atrodo, kad laikas labai greit praeina, o kaip būna tik kokia nesmagi ar ne situacija, atrodo, sekundė ten eina vieną. Tai va, jie tą patį atrodo čia su tais visais purškimais esmė, nu, tokia vos nedidžioji, kad, nu, pristabdyti tą laiką, kai tu prastai jautiesi, jie ten savo įvykius pimpinasi, o mes čia nešom tą naštą. Kaip kad koksai metalinis sniegas, man eina, taip išeina iš tų purškimų, tas metalinis sniegas. Nu, tai ten pilna tų metalų ir yra. Taip atvečia mūsų tą mokytoją, kuris čia taip kovoja, ten moterį tą. Vardais dabar nevadinsiu, jūs žinom visi, kas jie tokie yra. Tai va dabar visas atakas ir ta visa ta rūta Janutėnė tenai, kur ten prisikakuoja nesąmonėm, kaip koks žandaras ten kamantinėjo. Tai va dabar pažiūrėkit, mergaitės, ar jos atakuoja iš išorės. Okay. Kaip jos atakuoja sistemą. Nu, man jie tokie kaip įvilkti būtų į kokį maišą įkišti, kad niekas jų negirdėtų ir taip, kad niekas nematytų ir niekas net neklausytų jų. Mhm. Išlaisvina mergaitės viską, nuimam bet kokias atakas, intencijas, negerų žmonių. Ir kad jie dasikaltų iki aukščiausių teismų, vis tiek turim gauti atsakymą. Čia durnių voliot nebe tas laikas, supranti, čia durnys voliot nori visi. Čia ir tas mėras, ir anas, ir anie, ir tie visokie ekologistai, tai dar ta kažkokios 3 vištos atsisėdusios. Čia jau nebereikia durnių voliot. Nu, jie su filtrais, visi kitaip, kiekvienas, vat, aš kaip žiūriu, pavyzdžiui, kiekvienas kitaip supranta tą informaciją, iš kitokio kampo vis atrodo. Tai jei, pavyzdžiui, sakai vieną sakinį, tai vat 5 asmenys vis skirtingai tą informaciją priima kažkaip. Nu, nesugeba tos tiesiai tos informacijos priimti, atrodo per aplinkui visur. Per žmonėm va įsisavinti šitą informaciją, kad purškia dangų, krenta šūdai atsiprašant ir visas ten įsigeria į žemę, metalai, visos nesąmonės, kur yra 5000 suos nekartų daugiau už normalias normas. Tai kas tada gaunasi su mūsų medžiais, kas gaunasi su mūsų augalais, su žemės, su viskuo? Tai ką mes iš viso valgom tada? Apie kokius sveikus maistus galim bekalbėti? Negirdi vienas kito, nesusikalba kažkaip, kur yra teisinga informacija, tai yra uždarytos triubos, tarkim, nepasiekia. O kur yra klaidinga informacija, tada labai greitai sklinda. Mhm. Tai aš tau sakau, taip, visi tie blogeriai, kurie yra papirkti ir kurie skleidžia tą neteisyklingą informaciją, tai pažiūrėk, 300 tūkstančių, 500 000 būna prie tų prisirašymų jų. Jie, ta negera informacija, jinai tiesiog, kaip aš nežinau, kaip virusas, kaip smala. Nes gauna labai didžiulį maitinimą, nu, tarkim, matricu, ar ne, negera informacija, susirenka, atrodo, jie stumia, kaip pasakyt, tiek pasijungia ar netų žmonių, daugumo jų pasijungia per savo interferentus, vieni per ego, kiti ten per kitokius. Ir prastumia, o kitas, pavyzdžiui, nori paduoti tinkamą informaciją ir matrica ateina, vienas ateina, tarkim, ten su kokiais 5000, kitas ateina su 5000, tai aišku, kad tie 5000 užgožia, nes jie tada generuoja tą ir dėl to gaunasi, kad informacija eina, vien matricą jūs kanalą uždaryti. Uh-huh.
Tai atidarom tada, mergaitės, atidarom visus tos kanalus, kad šita informacija pasiektų, kad šita informacija skraidančių objektų išeinantis tie dūmai, kuriuose yra nano dalelės visokių blogų chemikalų, ko tik ten nėra, kurie iššūkia ir mum ir vėžius, ir plaučių ligas, ir visokius galvos skausmus, migrienos, ir bevaisingumų, nevai... nu ko tik tai, nugybaisų ten kiekį metalų. Čia nenokos, tai statybų atėjo, kvaišos ir kvaišos tada. Visiškos kvaišos. Čia atrodo net ne tie, ką mes čia kaltinam, ne mašinus, ne lėktuvą. Čia special yra talpos, tai specialūs tokie dalykai, kur kad suri. Tai viskas sukurta, specialiai padaryta, tam ir sukurta, ta prasme. Technologija, mergaitės. Čia specialiai technologija padaryti šitą brūdą. Jis įsivaizduoja, kiek pinigų investuoja tam, kad atskraidytų ir pučkiuotų kiekvieną dieną, konkrečiai. Ir tada jiems kaip gerai veikia, ar ne, pasiskauda galvą, įsijungi tėliką, sako, Rusija puola dabar ir jums Lietuvai šakės. Taip, taip, taip. Viskas atsisėdė ant sofos ir galvoju, kur dabar, kaip čia, viskas tikrai nebėgti. Aha, kur čia, ką čia dabar daryt, kur čia bėgti. Tai va, nuimtų šitos filtrus, visas šitas triubas tą informaciją pasiekti, kad visiems tas smegenėlės į galvytės ateitų ir kažką reikia reikalauti, rinkti parašus, reikalauti tų visų. Aukščiau, nežinau, kokias teisės žmonių teisės. Kažkas labai galinga ta, labai galinga ta visuotinė pasąmonė mūsų. Atrodo, vat, kaip sakot, tas teisingas 5% to teisingai mąstančių, jie nesugeba sukovoti su tais vat, 500 kitų, kurie jie tiesiog, kaip pasakyti, informaciją iš pasąmonės lygmens paskleidžia tą informaciją, net nereikia nieko išgirsti, prasme, bet kaip gaunas, kad jinai kaip virusas plečiasi va, tą neigiamą informaciją. Mhm. Ir atrodo, čia gali daužyti nedaužęs dėl to, kad prasideda viskas nuo mūsų šito ligmens, nuo to paprasto mes pasiduodam. O jau po to ten pamatyti, kas tam kartu atidarai, po to vėl uždaro dėl to, kad pasąmonė visuotinė veikia. Jis tokį balansą susidaro, dauguma nori tragedijos ieško, nu, ar pavyzdžiui yra įsitikinę ar ne savom tiesom. Ir nesugeba susitvarkyti su savo vidumi ir gaina į visuotinę pasąmonę ir ta visuotinė pasąmonė nu, ir duoda, kad norit kentėti, kentėsit. Taip, šunuolė, taip, rezonansas vadinasi, taip, teisingai. Nu, žmogus net pats bijo pripažinti, tarkim, jau po kurio laiko supranti, gal gerai aš neteisus, bet tu jau taip įdėkta mes išmokinti, kad nusileisti negarbingai ir gėdati, tada kitą kartą žmogus kovoja net, jeigu ir žino, ką jis neteisus. Taip, būtent. Mergaitės eina prie tų mechanizmų bendrosios pasąmonės, kiek įmanoma tenai dabar informaciniam lauke keičiam visą šitą struktūrą. Valom filtrus, diegiam informaciją, teisiklinga informacija, neiškreipta, viruso nepasiekta, valom tiesiog vat. Nu, papurtom tą visuotinę pasąmonę, kad nebūtų tokia visiškai negatyvi, tragedija kažkokia tai. Bet pareina, sakau, tikrai pareina, atrodo, tų kitokių sielų laisvo manė viškiai ateitie, dėl to taip tempia tą laiką, nes kažkaip tai atrodo, atsidaro kažkokie tie vartai, kad įgyti tą žemę viškiai kitokiom tom energijom, aštresnėm, bet to pačiu tos aštresnės gausios iš abiejų pusių. Nebe tokie daržoviukai, kaip pasakyti. Bet ir tempia tą laiką, kad tos naujos sielos dabar dar yra tik tai kūdikiai ir kad jos užaugtų. Na, tarkim, va šitą senoj sistemoj, nori jas užauginti šitą senoj sistemoj. Ir dar, kad net kiti neteito, atrodo, ir susiję, ir tas yra, kad, tarkim, kuo mažiau ar ne, jie čia tus, kuo daugiau tus metalus ten varys, to mažiau, pavyzdžiui, gims, nes kūnas jisai vis tiek yra tiesiog susijęs, ar nes tais dalykais pagimdyti sunkiau, taip toliau. Ir čia jie bando, ta prasme, tą visas savo reikmėm pratemti tą visą laiką, bet... Tai čia kompleksiškas visas tas planas, supranta, čia viskas iki mažiausios detalės sugalvota, kaip susukti ir va tas ratas, kaip jų veikia, suprantat? Nes kiekvienas veiksmas atoveiksmis, jie viską čia suplanavė labai kitai. Bet kažkaip atrodo, kad turėjo būti lengviau jiem, kad jau mes kaip ir beveik turėtume būti sučipuoti, tiesiog kažkaip mes pradėjom priešintis ir dabar ir jiems sustojo tie darbai, žinokit, ir jiems reikia to karo, to chaoso, kad atsistatytų vis, tie planai kažkaip sugrįžtų į savo vėžės. Baimės reikia jiems, jie veikia, kokio baimę mes kuriam, tuo jie labiau veikia, kuo mums labiau dalampas keičia.
Dabar visi, aš kaip pažiūriu po video, apie tuos, žinai, kur atsit, dabar važiuojate visi čia į Maskvą, visi, nu koks spektaklis, nu taip, aha, važiuoju, nu, bet visi žmonės jau taip rašo. Vienu žodžiu, dalambački, nes prieš metus, kai visi bėgo dėl tos ukros, žinai, supranti, visi tenai akis išdėgė, o dabar jau gal, kaip čia sako, spektakliukų neberodykit, jau blogas scenarius, nu, nebesugebat nežiūrėti mūsų įtikinti, nes aš skaitu, net netikiu savo akim, kad tiek daug žmonių prabūdo, nu šaunuoli. Tai atrodo labai veikia. Nes, nu, kaip pasakyti, arba vieniam, pažiūrėjau, arba mano vaikam labai linksma, kai jie siaubia mano namus ir jiems tas laikas greitai eina, o aš vargstu, kol sutvarkau, arba man labai linksma, jeigu aš paimu vadžiasi savo, ai, sakau, siaus kitą šeimą į daržą. Ir, kaip pasakyti, tada prasideda, nu. Taip. Gerai, duoda informacijos burbuliukus, mergaitės, visiems, kad kiek įmanoma daugiau žmonių prabūstų, susidomėtų, padėtų, padeda mokytojams. Kad jie toliau eitų, kad jų netakuotų, apsaugas jiems uždedat, pramalam per mėsmalę, nukapuojam visi tie, kurie iš jų dirbė energiją. Visus reptiloidinius, sisteminius reptiloidus nukalam nuo jų kelio, 3, 2, 1. Nu, ten labai sunku, tarkim, vaikai dabar yra, nu, kiekvieną kartą vis protingesni, vis aukštesnio intelekto ir jauni mokytojai, jie sugeba prisitaikinti, išmokinti, tarkim, tos vaikus prisijaukinti, kaip kad savo šeima tampa, bet yra dar tie seni mokytojai, kurie va tą šviesius mokytus užgožia, vaikam neleidžia reikštis ir tada kyla labai didelis konfliktas. Sistema jo pati. Kažkaip reikėtų pravalyti tuos visus senbuvius ir iškelti į viršų, kad kuo daugiau jaunimo, tarkim, net rinktųsi studijuoti pedagogiką. Gerai, valom šitą visą erdvę. Nes šitie, žinai, sovietiniai, visi tie nukriaušė ten tokie, ten, žinai, pagal vieną štampą, kur neleidžia vaikui išskleisti savo tos kūrybos. Tuos visus prapurtom visą šitą grupę. Ir kuo daugiau atsirastų naujų mokytojų, naujų pedagogų. Kažkaip ta sistema atrodo, kad vis tiek jinai luš. Aišku. Ir dėl to dauguma jaunimo net neina, laukia, kol nulūs, kad žinotum, į kurią pusę, kaip pasakytų, ne ant to lūžę ten kentėtum, tas visas, va, kaip dabar tas visas nesąmonės. Vietyti, mėtyti. Atrodo ir nulūž dėl to, kad nieks nebeina. Tai čia kaip ir kaip su visom sistemom. Nu, ten, sakau, kuo į viršų, kuo į tą sistemą labiau lendi, tuo ten yra tankiau to brūdo, tuo ten sunkiau prabristi, atrodo, jau tuo į lendi kaip į smalą, jau viskas įsimba ir ten turi nugrimą. O visą mergaitės, kaip visą žemę vat, atrodo, kaip iš viršaus visą žemę atrodo, kokie ten reikalai, kosminiai reikalai, kokia informacija eina. Ar iš tikrųjų ta šiaurinė dabar, ar iš tikrųjų yra tas kažkoks ginklas, kaip ten su to Šumano dažniu mergaitės, kokias elektromagnetiniai laukai, ar čia kažkas įsikišinėja, ar čia kažkas feikina, kokia informacija eina jums mergaitės, 3-2-1. Aš tai matau tokius pagalius išsikišusius. Kaip... Aš ir matau kažkokį ginklą elektromagnetinį. Gerai, liuks. Čia nukreipti kažkokią mūsų tą visą, nukreipti visą mūsų kažkur tai kažką. Vėl uždėti rožinius akinius, iliuzorinius, iliuziją patikėti, ne? Gal labiau išlaikyti, ar ne, kai tu pastoji tokiam tam drabulį, nes tu akinių, kaip pasakyti, tokių pat nebeuždės, ir iki tokius dėtų, kitokiam energijos nėra, kad sukurti. Aha, gerai. Toks atrodo kažkaip, vat... Nu, atrodo, labai daug yra, ar ne, jau, kaip ir sakėm, atsibūdė, vis tiek pasižiūri ir tušu mano dažnius, ir tai, ir ana, ir trečia. Ir čia gaunasi kaip su ta naujų laikų kurta, kur kad, nu, irgi toks pat parišimas kaip prie bažnyčios. Kad daug kas, kadangi tiek tiki, tai jie pafeikina ir jau energiją nusikreipia savo. Nu va, labai gerai. Nu, taip, nes aš taip, pavyzdžiui, žemę matau, tai visiškai tokia... Užgošta, jau tenai vėlė kokią tu informaciją, bet aukštesnė paduosi, šviesesnė, tai visi ir nukrypsta labai lengvai, nes jie nėra kitos alternatyvos. Kas sukuria va, tą aukštesnę informaciją, šitie va, ir susirenka daugiausiai visų tų va, energijų.
Nes kaip tau atskirai iš kažkur pasimti, kaip ir nėra. Nėra iš kur tiesiog, net nėra pralaidumo tiesiog į tą kosmosą. Gerai, Solierai, kas tas užgožimas? Kokia prasme, tu matai daug kažkokių tai paklodžių, matai daug kažkokios suspaustos sferos? Ir matrica, ir visokie, ir dūmai, ir vat šitie, ir tie purškimai, visi, nu viską susideda. Tiesiog, nu, kaip po kokį švino debesim sėdėtum. Gridas ant grido, kaip būna gartraukio, tai toks sėtelis tas, kur kad praleidžia, kuriame ten yra vienas ten ta tvarelė maža, antra, trečia ir ant tiek jos perpintos ir ant to visų įdėta. Kaip kad anksčiau aš matydau vieną gaubtą, aš tarkim dabar matau du sluoksniai gaubtų. Dar pastiprinta. Einam tokius kolaidorius, jungiam šviesos kolaidorius, mergaitės, kviečiam visus šviesos karius, einam, jungiam šitos gridus, viską atidarom, didelę juodą skylę virš žemės ir ten varom visą šitą balastą jūsų kurtą, propompuojam šiek tiek, pravalom, palengvinam žemelį ir mūsų visai visuotiniai pasamniai ir žmonijai ir visiems gyviems organizmams, kurie gyvena čia, gyvuoja ant žemės. Kažkas čia man jau sako, dar jum neatsibodo. Vis kaip mes šaudom, taip šaudom tą žemę, laisvinam. Girdžiu kažkas, nu, aš sako, jum neatsibodo. Ne, jūsų reikalas. Aha, o tai kokia gudrusa, ne? Aha. Aš vėl tos... Vėl tos stulpus padariau į žemę, kaip visada, tokius stulpus padarau iš kosminės energetikos, kad prasiskirt. Šaunuoli. Atrodo, kad tai žemė vis deda, kaip pasakyti, kai yra neštumas ar ne, tas pilvas auga, tai va ta žemė atrodo auga, tai jai vis stipresnė deda jau tą tokį įtvarą, kad nebedidėtų. Nu, toks tai energetiškai vis deda, nu, kad susideformuotų, atrodo, kad nu, vos nenumirtų vidai, bet... Traukiam visą šitą, mūsų laisvą valią, laisvoj žemė gyventi, laisvoj, gražioj, klestinčiai. Jeigu daugiau žmonių tai suvoktų, būtų daug lengviau. Nu, tai va čia tame ir problema ir yra. Bet dabar jūs pastebėjot, ant kiek žmonės visi užgrūzinti. Va dabar, ką sako Salieras, kad žemė ant tiek supresuota, suspausta ir taip toliau. Tai žmonės prisklausti. Labai tiesiog man baisu, žinokit, aš kaip pabūnu tarp žmonių, kad, pavyzdžiui, keliate danų, tai aš, nu, man baisu tiesiog daras. Tiesiog, sakau. Kaip kokie lūzeriai, kaip mes visai uždukinti, suprantat, ant tiek uždukinti esam. Bet va... Taip, ir vaistai, nu, visi beveik nutūkė, visi geria vaistus, va aš tokią dabar diagnozę padariau. Ir, pavyzdžiui, gal kokie 5% žmonių tik tai va, daugiau energijos turi, va tokie jau, kurie matosi, kad save prisižiūri, mytybą, energetika, masė yra ant vaistų gyvenantis ir visi ligoniai, va taip va. Tai vat kaip išjudint va šitokius kalnus, suprantat, mergaitės, kaip vat išjudint va šitą va baisumą, o dabar, nes kadangi vis tiek energijos veikia tos kosminės, jie čia gali mus dengti kiek nori, bet jos vis tiek veikia, jie negali paveikti visatos ten tų visų dėsnių ir taip toliau galaktikoje, jie čia tie tokie meistrai, žinot, ar ne, saturniniai, bet vis tiek, mergaitės, tos visos aukštos energijos ir va tiem visiems, kurie ligoti, nu, va ligoti, jie dar daugiau dabar gers, nes jie blogai jausis. Jiem dar blogiau. Jie nesupranta, kad reikia valyti kūną, o ne chemijos prisivaryti. Ne, tiesiog informacija neteina. Iki jų neteina, va kaip šnekėjome apie tą pasąmonę, va visuotinę, va grinai, va taip, va kaip tu matai 5% ir 500 kitų procentų. Va. Nu, iki jų tiesiog neprieina ta informacija. Jie nekaip per tos filtrus nepagauna jos. Nu, aš, pavyzdžiui, savam rate turiu tikrai žmogų, kuris... Geria daug vaistų, ne? Ir žino, kaip aš gyvenu. Nu, aš iš vis nevartu, iš vis jokių vaistų. Tik žaulėlės, ir aš vis įtikinėjau, sakau, kad žaulėlės tikrai veikia, Nu, žmogus žiūri, akis jis links į galvą ir apsisukęs, tiesiog neina savo daro. Nu, tiesiog, kad ir daina ta informacija, bet
tiesiogiai tau įveidą, tu girdi, bet tu jos tiesiog nesupranti. Nu, tai vilkas. Netiki, netiki. Net, ne, nu, čia kaip būna. Tiki, dak, sako, tiki daktarais, jo. Tiki vaistais ir kad tu pasakysi žolelis kas, tai tu arba ta žolelio sako gers ir sveika būsi, eik tu ranka tik numoji ir viskas. Kaip gaila, ne, matai. Įlindė į savo tos keutus, kaip pasakyti, juk ta keuta čia kaip iš kiaušinio, nu, tai kažkaip žmonės tikisi, kad atrodo tas viščiukas išlys, jeigu višta sudaužys tą kiaušinį, mes patys turim sudaužyti. Ir tu pats turi išlysti ir tada tau gali sakyti, ką nori, gali rodyti pavyzdžiais, gali tą ir tą. Jie mato, nesuveda, kad čia yra užsitoksinimas organizmo. Čia vienas menkiausias dalykas, jeigu tu nori būti sveikas ir turėti lengvą kūną, energingą, reikia išvalyti toksinus. Viskas, mergaitė, čia yra pradžia. Jeigu mes nesuprantam, kad reikia išvalyti toksinus, tai tu čia gali pasakų kurti, jie ne vienas tiek nedošus. O kas tai yra toksinai? Ir pradedam vardinti toksinai, per ką ateina. Pagižiūrėkite dabar, per išorę, per vidų. Per vakcinas, per maistą, per tabletės, per vaistus, per visokius skiepus. Nu, visi toksinai, prašom. Nu, daktarėlis tai nepasakė, kad toksinus reikia valytis, nu ir viskas. Nu, daktaras tai nepasakė. Kunigėlis nepritarė, daktarėlis sakė, kunigėlis nepritarė, ir prezidentas neįrašė įstatymo. Oi, negaliu, mergaitės. Nu, čia toks, negražiai sakant, toks ubago mentalitetas. Tada nu. Sako, va, pinigų trūksta, bet visiems jų trūksta. Tas, nu, toksai atrodo, turi, sakau, tą keutą, kai daužai, tai visos sferos pradeda dūžti, o čia toks įskiepėtas, nu, mažins yra toks varguolių ubagų mentalitetas kiekvienoje srityje. Ir... Nu, kaip mūsų edukavo, taip, ne, mums įdėgė. Reikia mokslininko klausytis, nes mokslininkas pasakė, kiek yra planetų. O dabar šiandien atrandam, kad visai kitos planetos yra ir visai tenai jie niekad net nebuvo, gal iki mėnulio nuskrydė. Nu, mergaitės, nu kažkokia, ta NASA visiškai tenai supranta, su Photoshop'u padirbinėja nuotraukas, nors žinokit, aš esu dar iki dabar supražiau tą burną. Suprantam, kaip viskas. Tai blemba, blemba, nu. Ir ant tiek buvo naivi, ant tiek durni, nu tai aišku, tiek metalo privaryta. Tai čia, va sakau, jie planą padarė perfekt. Jie padarė va, tikrai perfektinį planą, kaip suvaldyti šitą fermą. Ir viskas, jau. Dabar mūsų klausimas, kaip atsako Morka, kiek mes sugebėsim tą kelią savo pramušti. Tik tai nuo mūsų darbo priklauso, ne nuo dėjėjimo. Čia kiekvienas asmeniškai turėtų iš tikrųjų, bet jau čia eina apie individualumą klausimas, bet va, to, kaip, o kaip tą informaciją perduot, va dabar irgi klausimą. Nu, nes kaip atrodo, kad girdi, mato, bet tiesiog ne, imam tos ne, nesuvirškina. Filtrus, mergaitės, imam visus filtrus, visus skūdus, nu žmonėlėm padedam, nu vis tiek duodam darbiškijam, nu burbuliukų, kažkaip prasimuš, kažkaip kitaip išgirsti per kitą asmenį, kuriuom pasitikė, ar ką, aš nežinau, aš ne, ne nu, įvairias galimybės uždegam, kad jie tą burbuliuką sukramtytų ir sugebėtų išlaupyti į suprastą informaciją, kad nebūtų per vėlų. Nu. Nu, čia nuo mažens atrodo, kad ta prasme, kai tu pats nieko nesi padaręs, nieko nesi, tu net negali suvokti, kad tu gali. Taip ir gaunasi, kad ta virduoda informacija, tu negali suvokti, kad tu gali ją suprasti. Nes daktaras nepasakė, nes atrodo, nu toks, čia jau yra... Nu, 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 čia dabar... ir klasteriai eina, čia visa sistema, čia žinokit, visa matrica yra ant to pastatyta ir klasteriai, pradedam nuo klasterio, kuriam gimėm, vat, programos iš karto tau uždėtos ant akių, ant galvos, ant visur aplipdyta. Nu ir šiaip labai sunku, labai atrodo sunku klausyti savęs, o ne tarkim kažkieno patarimų, tarkim gal aš dabar nu, baisu tiesiog nuspręsti gyventi ant savęs, nu, visapusiškai priimti visus sprendimus ir maisto, gyjimo, ten darbo, sveikatos, nu, energijos, tai yra kas veikti iš tikrųjų, tai daug lengviau gal nueiti įsirašyti tą tabletę, ne? Aha, šaunuolė, yra kas veikti. Bet aš sakau, aš kaip supratau, kas tabletė yra, kad man jinai tikrai nereikalinga, tai va 30 metų ir man nereikalinga. Nors man mažai, man, nu, atsirado ta anginda polinga 3 metų vaikui. Tai ką mama mano padarė? Nu, nešė, nutempė ir išoperavo, vis tom ir pasibaigė. Supranta? Aš iki šiandien prisimenu. Ir dabar galvoju, kodėl galėjom kitaip padaryti? Kodėl man reikėjo dabar ją lūpti, operuoti, ten kankinti. Aš prisimenu iki dabar tą, kaip horror filmą atsimenu, kaip tenai darė, traukė ten viską, tas chirurgas.
kiekvieną detalę atsimenu, koks man buvo baisus dalykas. Lygiai tas pats atsitinka mano vaikui, nu, angina, Prancūzijoje būnam, ir gydytojas, nuinu pas gydytoją reptą, jisai sako, o čia reikia operuoti. Man dint vėl tas vaizdas įsijungia. Tas pats vaizdas išlėtų. Palauk, sakau, zaranda. Dežavų. Dežavų, žinok, dežavų pareina namo verti, dabar galvoju, nu ne. Nu mano mama neturėjo informacijos. Suprantat, sovietiniais laikais, nu aš nieko jos ir ne, nu, nepykstu, nu taip, nu, ne, moterytė neturėjo informacijos. Nu. Per mažas smegenėlės buvo tam, suprantat. Nu, medicina, medicina, pasakė, tai padarė. Nu. Ir aš pradėjau ieškoti, žinokit, mergaitės. Variau. Ir vieną mėnesį žiūriu, kad nesustvarku. Antrą mėnesį žiūriu, nesustvarku. Trečią mėnesį, nu, vis tiek, jis man sako, antibiotikus reikia. Pasikeičiu į tą homopatiją. Su homopatija pradedu daryti. Ir tada sutinku seną moterį, naturopatę, kuri mato, sako, ko tu tokia liūdna? Nu, sako, negaliu, nežinau, kaip sustvarkyti, kaip neoperuoti vaikui tą. Nu, kaip kokia mislė. Čia kaip paprastai, man sako. O sako, kaip suprast paprastą, o tai ką tavo vaikas valgo, nu, darželį tenai, nu, užsikišęs ten tas, aš kiek kartų pasakau tą istoriją. Sako, tai duok, aš tau sutvarkysiu tą vaiką. Ir man surašė, ką daryt, kaip daryt. Pakeis visą šitą mitybą, kad tu ten baltus miltus, ką, baltas bandelės, kad tu tenai mokyklai. Pasivesk vaiką namo, duok savo vat, visus tuos ryžius tokius, nu, žinot. Daug daržovių daugiau integruok, tų vaisių ir taip toliau. Mityba visiškai konkrečiai pakeisti, jeigu vaikas nesitušina po 3 dienas. Turi kiekvieną dieną po 2 kartus. Aha, ok, čia jau pirmas kablis. Ir paskui gaunasi, kad angina yra pompa, jinai pompuoja toksinus ir jinai sutinsta. Nes per daug toksinų yra, iš kraujo žarnyno patenka, nes putrifikacija žarnyne gaunas. Viską mechanizmą supratau, parėjau namo, išmečiau visus maistus, nusipirkau tą, ką man parašė, biškį receptų davė, nu ir viskas, su. Pasibaigė mano vaikų šiandien 22 metai. Jokios nebuvo operacijos ir jokio angina daugiau niekada gyvenime nepasikartuoja, nes aš pakeičiau konkrečiai radikaliai mitybą. Radikaliai pakeičiau. Dar žolelių nežinojau. Dar žolelių nebuvo doktor Morso, nes tai buvo prieš beveik 20 metų. Suprantat, mergaitės? Tai va. Bet tai man davė arbatą tą moteris, kuri varo, valo vat, žarnyną. Nu, jeigu jau neįni, nesitušini, tai išsivalai. Viskas, baigėsi angina. Ir jis man po pusės metų dar tas pats daktaras drįsta paskambinti, sako, tai kada jūs užsirašyti registraciją operuoti anginą? Sakau, operuokis pats asilė, padėjau ragelį, prancūziškai jam pasakau, vat ir farfutrė. Va taip aš jam parašiu, prancūziškai pasakiau. Nu. Pats save operuokis. Jiegi už tai gauna pinigus, mergaitės. Jūs suprantat, kiekvieną operaciją yra pinigai jiems. Nu taip sustatyta sistema. Viskas. Kiekvienas organas nupjautas, jiems biznis. Nu tai viskas. Tai saugotum savo organus. Stenkimės likti, nu, tos bazės, neduot savo kūnų. Tai va. Bet sakau, todėl, kad aš turėjau tą traumą dėl tos anginos, aš visokiais būdais beldžiausi su tą galvą, po visur varinėjau, nesvarbu svetimoj šaly, bet aš atradau atsakymą. Atsakymas visą laiką ateina, jeigu tu ieškai. Nu, jeigu tau viskas gerai, būti auka, būti ten obeziniu, būti diabetiku, būti tuo, būti anuo širdininku ir taip toliau. O visos lygos yra išsigydomos. Visos, konkrečiai. Suprantat, nu? Viskas priklauso nuo informacijos, kiek tu turi žinių. Taip. Sveiku ir gražiu, ir geru, ir turtingu, ir viskas susieina vieną vietą. Nu. Sakant, ir turi pradėti nuo pagrindų, nu, tai visa tos dėsniai. Nu, ne Petras tave įžeidė, ne tu supikai, ne tas anas, tai kas, kodėl, pagalvok. Ir tada prasideda, kai sakau, pagrindai pradeda dėliotis, tai pradės ir kitkas dėliotis, jeigu pagrindų nėra, nu, jeigu neprasideda, jeigu tu tikrai galvoji, kad ten kažkas gali būti kaltas dėl tavo gyvenimo, būtent dėl tavo sprendimo. Tai, nu ne, pats esi kaltas dėl savo sprendimo aplinkybės, taip. Bet sprendimą, tai mes vis tiek mes priimam. Tinkamai labai ne. Pilnai sutinku. Nereikia būti auka, nereikia būti įsivaizduoti, kad kažkas suformavo aplinkybės. Aš suprantu, klasteris turi daug įtakos, ne šeimos nariai turi daug įtakos. Mokytojai mums davė daug įtakos, ar ne, neišmokė to, ką iš tikrųjų turėjo išmokinti. Visa informacija, tikra informacija, energija buvo paslėpta nuo mūsų. Bet čia visu, nuo visų, va čia ir yra skirtumas, kad prasme, visi, nu, mes su savais, nei vieno nėra tokio, kuris jau čia atėjo, taip jau. Šustras. Nu. Taip plaukė jau su visom žiniom, visais prisimėjom. Tai, nu, toks.
Vis tiek amnezėgi buvo uždėta. Nu, tai reikia dabar darbuotis, bet tas darbas yra sunkus, o dar paskui demoniukai, va dabar kur mėta sako, va, žiūri tą matricą, ten demoniukas, arba žiūri, ko čia jūs atėjot vėl dar valyti. Tai va grįžtam prie valymo, mergaitės, prie tų stulpų. Taip. Davai. Dabar va, tą visą informaciją, ką čia sukalbėjom, irgi reikėtų padaryti tokį kaip fontaną, nežinau, kažkokį va, paskleisti. Davai, davai, lasdelė, ką ta lasdelė ten visai jau nebedarbinga. Darbinga, darbinga. Lasdelė, kai trinkteli, tai čia kojos vėl sudreba. Davai, su ta lasdelė aš labai jau pasilgau. Per kojas susės. Ir per kaušus, per galvas. Nu. Va, reikim. Džindžia, tegu irgi ateina, per daug netastogauja. Žiūrėna, ten laivė, tegu nesėdi, ne uodega į merkus. Davai, mergos, varos. Šamanai visi su būgnais kalą. Visos mergaitės, fėjos, skraido, visos. Drugeliai, visi tiesiog einam ir valom. Čiagi mūsų žemė yra. Čia mūsų bendra žemė. Nėra jokių suskirsimų. Čia mūsų yra. Visi. Niekas ne. Ferverkai net. Ferverkai eina. Nu, va, kaip gerai. Viskas bunda, gamta bunda. Chemijas visas tos toksinus, trašas, visas trašų toksinus sirbėm. Išmetam jodą skylę, visą informaciją. Ir kaip mes, mergaitės, jūs, nu, ten slaptos hipnozės, ten. Kaip mūsų kūnai prisitaiko. Mūsų kūnas yra ant tiek išradingas, jeigu jis yra neužtoksintas. Jis bet kokį antpolį, bet kokią bakteriją, virusą, jis sugeba susitvarkyti su juo. Jeigu jis yra švarus. Tai va. Mes galime atlaikyti bet kokias atakas. Bet reikia nepamiršt pasivalyti ir nuo metalų, metal detoksus pasidaryti ir taip toliau. Žemė irgi, jinai pati, vat, kaip ir žmogaus organizmas, žemė irgi, jinai sugeba atsinaujinti ir valytis, tai reikia atlaisvinti angas. Nu tai va, tai va, mergaitės, laisvinam tas visas angas, padedam žemelį irgi, susikaupusius tuos balastus, tokių tų negerų visų, žinot, visų instrumentų, kurie naudoja visokių harpų ir taip toliau, debesis prašvarinam. Tiem skraidančiam lėktuvam visus tuos motorus užkertam. Ta varinė situacijos. Tegu. O čia kaip norėčiau, kad vien su kitu susidaužti nosis. Nepakilo laidelius činkti ir viskas įstovai pasikrovęs su savo toksinais. Po to didelius sprogimų. Radarus visus nukalam. Ir visi į Bermudų trikampį varo. Aleliuja, į kitą juostą patenka. Čia tik atėjom į Antarktidą nusiųsti ten į tą laboratoriją, ten labai jam ten tiktų į kompaniją. Davai, siūs. Tegu savo pagerina situaciją. Greitai, jie ten bus alarmas, įsijungs, kad toksinė reik dingti. Aš tai žinokit, iš viršaus vat, pakilau ir padariau visai žemį, tą kolaiderį tokį padariau, visai žemį išvaliau, išsirbiau viską transformacijai, juodą skylę, su graža į gausą. Viską išvaliau ir apvaliai, ta prasme, iš aukštai. Šaunuolė, labai gerai. Nu, visi darbuojas, visiems dėkojam už darbą. O svarbiausia, tai sakau, darbas su savim. Viskas prasideda nuo mūsų. Jeigu sugebėsim regeneruoti ir iš savęs, kokia sunki diena bebūtų, kaip mes bejaustumėm tas energijas, tą sunkumą, slėgį, mums reikia daužti per savo pakaušį, eit pašokt, eit padainuot, eit gero maisto paravalgyti vibracinio tokio, vat, kur su gerom spalvom, eit pasivaikščiot, eit prie medžio pasėdėti ir vienu žodžiu savo pakelti nu, tą visą tonusą. Niekas kitas nepadarys. O jeigu tik tai mes tingim to padaryti, vadinasi, iš karto einam į kitą pusę, depresiją, melancholiją ir taip toliau. To, ko jie nori. Kad nusėstų mūsų energetiką. Mūsų taip, tikslą. Tada tai turėjom vaistukų gerti, taip toliau, vienu žodžiu. Žinias. Taip, mergaitės. Tai vat skleidžiam tos burbuliukus, metam tos fontanus, duodam visiem tiem, kurie dar nežino šitos informacijos. Išjungiam iš viso visam pasaulį televizorius, išjungiam. Susprogdinam tą televizorių netvarką. Hausą padarom ten. Visi užsikerta ten tie visi vedėjai. Klonai, kurie sėdi ir balbatoja. Beširdžiai.
Aš nesuprantu, aš sakau, toks žmogus, vat, kaip žurnalistė ta, kai jinai balbatuoja tokias nesąmonės, kai yra akivaizdu, kad mus trūčina, nu, aš nežinau, tu širdies nebeturi, tu galvos neturi, tu nuprotėjus esi, ar tu durnį apsimeti. Nu, savo darbo vietą laiko, čia jos ego, dabar smė, jos darbo vieta, jinai vis tiek gauna, tai jinai nėra vadovas kaip tenai pagrindinis, jai, tai, jai yra, kaip pasakyti, jinai irgi tokiuose rėmuose. Čia va tie pusiau klonai, pusiau hormonoidai, kur gins visada sistemą. Mm-hmm. Nu taip, sisteminiai, jie yra sisteminiai. Taip. Taip, mergaitės. Ir nieko nepadarysi, o mums reikia irgi stiprinti savo tą, savo frontą. Duodat visiems burbuliukus, valom visą žemę, judinam kristalus, valom vandenis, vandenų informaciją valom. Aš nežinau, mergaitės, ten buvo dar toks video, tarp kitko išėjęs, aš nežinau, ar čia tiesa ar netiesa, Italijoje tos karvės dvėsi. Ar čia yra susikintas video, ar čia yra tiesa, aš nežinau. Aš mačiau, kad vandenyne žuvys dvėsi. Taip. Taip. Man tai eina vanduo, man žinokit, per vandenį eina kažkokia informacija, kad vanduo, vanduo. Ašgi Italijai, vat nuėjau parduotuvę ir televizorius ir aš dar nufotkinau, nežinau, yra pas mane fotkė. Nufotkinau ir ten vandenis išmetė visas tas žuvis. Kažkaip vanduo pakilo, čia sako, nieko nesigazdinkit, toliau važiuokite vakancijas atsidžinai visi čia prie jūros ir taip toliau. Ir tos karvės irgi nuo vandens, irgi kažkaip vanduo man einu. A ne. O tai ką jie pilo? O tai dabar jūs žinot, ką Japonai viskas jau nusprendė, korejiečių prezidentas visiškai prisikakojas yra. Tai dabar žinokit, Japonai, mergaitės, po ilgų tų visų derybų nesąmonių, atominės vaistingtas, nu, tuos kažkokius tai panaudotus vandenius, žinokit, paleidžia į jūrą. Viskas. Tai įsivaizduojat? Tai vadinasi tragedija, vadinasi visiškai jokios žuvies nebegalima bus valgyti. Konkrečiai. Čia metalas, konkrečiai metalą visą atidirbtą, ta prasme, tas pasunkina, tai tas visas trešimas atrodo yra kokie bus 3%, 97% vanduo metalas. Kaip kad radioaktyvus, ne, tas vanduo, man žinokit, kažkoks. Taip, ten tas radioaktyvas atliekos, taip. Čiagi radioaktyvai vaistai, tai aš nežinau, net lietuviškai atliekos, ane vadinat, bet tai pagalvokit, gaitė. Kad Japonija netoli Korejos, tai korejiečiai ten žmonės priekaištavo, o prezidentas korejiečių sako, nu tai jeigu jau vienas mokslininkas pasakė, kad jis yra nekenksmingas tas vanduo, tai sako, duok savo sūnui, anūkui išgerti tą vandenį dabar tą butelį. Nu duok, išgerti, ne, tai jis čia dar per, nu jis nesukinėja vienas žodžių. Nu tai jeigu nekenksminga, tai gerkit jūs, tai duokit Japonam gerti šitą vandenį. Kam jūs leidžiate vandenyną? Ir mergaitės bus paleistas į vandenyną. Ir aš sakau, tada jokių syvį nebegalim valgyti, jokių tų žalių algių. Nu tai įsivaizduokit, ten yra radioaktyvus dalykus. Jūs galite pagalvoti, ar aš taip parazitai. Tai vaduokit Japonam ten strelių biški, gerai? Kažkaip atrodo, gamta pati duos, nes vanduo toksai atrodo, nu labai rimtas yra žemės dalykas. Yra tam tikras lygis, ar nekiek galiu užteršti, nes jeigu ne, tai kad po to... Kažkaip prasideda jau kiti tie dėsniai, jau nebe tie iki matricos, kur daino, būtent tie visatos dėsniai, kad gali užpilti, nupilti, balansas, tai bus išlygintas vis tiek, nes prieš visatą nepaplauksi, ten jau nesvarbu, koks ten, kokį dydžiai esi ten, ar iš tų šeimų, ar iš tų matricų, ar iš visvelnių, išlygins tą balansą, jau šitoje vietoje nereikia pervirinti. Nes kažkaip mes patys savęs, mes negalim sunaikinti, ta prasme, mes negalim savo planetą sunaikinti, tai yra neleistina. Japoną mergaitės dar nepaleido, bet turi va dabar nuo Liepos pirmos, man atrodo, paleis. Parodykit šitiem Japonam visą šitą vaizdinį, kad juos apsems paskui, jie nugarmės šitie parazitai. Ir korejiečiam parodot, kad korejiečiai atrastų galimybės, kaip kovoti su jais. Korejiečiai sako dabar visą, aš pasiklausiu informacijos, korejiečiai sakė dabar visą druską susipirko, nes druska getina iš jūros mergaitės. Įsivaizduojat, nes paskui bus atominė druska. Jo, visi dabar sakė, išprotėjo druską, susipirko druskos kainą 10 kartų padaugė. Tai čia visam pasauliu tas pats grėsia. Nebeturėsim druskos, visa bus jūra apteršta. Duokit japoniečiam šitiem į galvą. Bet tie japonai kažkaip, kad neturi kitos išeities, neturi ką daryti.
Tegu ieško. Paukoti jo, kažkaip paukoti už savo dalykus kažkokius, nežinau, jinai čia jau irgi iš giliau iš istorijos, tie drakonai, šiaip laikas kažkaip baigėsi, jų reikia atpildas pasidaryti. Nu, toks atrodo, kaip irgi bus išlyginta. Siaubas, ane, apsems tą Japoniją, bet esmė ta, kad vat, čia, kaip pasakyti, Taip, tie tos viršūnėlės pasislinks, pasitrauks iš keliaus į kitas šalis, aišku, bet nu, va, tie, kurie apie tai žino, prasme, jie išsikels iš to šalies. Siaubekas, matėtas, čia siaubo filmas, žinau, kad... Bet jo, kaip sako, kaip Morka sako, jo, gamta yra linkusi pati išsivalyti ir tas vanduo pats į savaime atsinaujina iš gelmių kažkaip tai... pat savaime valosi, tai jeigu kažkokie ugnikalni, tai tikrai ten tikėtinė ar kažkokie potvienis. Susidrebina ir atrodo ir visus gali paliesti, toks atrodo tas laikas čia irgi, jie čia tempia, deda tus filtrus, bet esmė tokia, kad reikia kelti savo kiekvieno vibracijas ir mažiau žiūrėti tą nusušitą visą valdžią ir ten tuos visus dalykus dėl to, kad gamta išsilygins, jinai gal ne rytoj, ne poryt, bet turiu menį, jinai pati padarys stadių, tos visos sistemos, jos kursis, bet jie supranta, kad vis tiek dalis jų teks paukoti, nes per perlenktos lazdos yra. Nu taip, nu tai pažiūrėkit, kokia bezabrazė vyksta. Kažkoks mokslininkas ar dar ten kokie trys atsisėdė, sako, čia tai nekenksminga. Nu tai sako, gerai, tai kam jūs tada metate jūrą? Taigi pajunkite vandenį, tiek jūs tegu japonai geria. Ne, taip negam padaryti. Palauko, tai vadinas kenksminga. Suprantat? Nu, siaubas, žinokit, mergaitės, tai va gerai. Reguliuojam šitą situaciją, kiek įmanoma tenai kažką, ką įmanoma sutvarkyti. Nu ir ką, mergaičiukės, viskas padirbėjom šiandien labai gražiai, kaip žemelė biškį gražesnė. Lengvėtis energijos, nu, šaunuolės. Lazdelė ten jau gražiai pravažiavo, ne? Tai lazdelė dunksi, padunksėjo gerai. Dunksi, ne, lazdelė dunksi, tu šviesos visokių ženklų ten pavaryk, paleisti ten visiems irgi sotų iš išorės, kad kas čia vyksta, kokie dalykai vyksta. Kad taika būtų visur. Taika, harmonija ir balansas. Mes tik to norim. Taikos, harmonijos, balanso. Viskas, nieko daugiau neklausim. Resursų turim, visko turim, supranta? Kad tas virusas, kiek įmanoma, susitrauktų į vieną vietą ir juodas kylė. Į tą bumbulą išmesti. Jo, ir nuplausiu. Sutrauksiu, nuplausiu. Aha. Gerai, mergaičiukės išsivalot, atsijungiat iš visų erdvių išeina, susirenkat visą savo dalis. Ištrinam visą informaciją, visus žiūrovus stebėtojus, kurie stebėjo irgi išmetami iš eterinės erdvės. Einat atsiregeneruoti, einat pasėdėti ant tos gėlės. Su salieru ir sirena atrasto regeneracijos šaltinių. Nu, jų ten daug yra, ten tam kosmose, tik eik ir ieškok. Tik eik ir ieškok. Einat visas atsiregeneruoti, mergaitės. Vėl prisipildė jūsų pasąmonę, naujom žiniom. Subalansuojam, harmonizuojam visą aplinką, aplink savo šeimas irgi per mėsmalytės pratraukėt. Savo kaimynus, savo gatvės, visokius pažįstamus mokyklų, bendradarbius. Visiems, kas nori, kas priema, informacijos burbuliuką duodam. Ir švara ir taika, kad vyrautų čia žemėje pas mus. Švaros mums reikia, švaros. Ir energetinė švaros, ir vat fizinė plotmiai švaros. Visko nektina, mergaitės. Grįžtame čia ir dabar, iš kur aš su jumis kalbu. Paltėjusios, atsiregeneravusios, pilnos energijos. Visko nektina. Daug. Vienas. Atmerkite akis.